Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių miesto savivaldybės stadioną. Šiandien dar kartą 35-ojo turo rungtynės. Vienerios neseniai įvyko, šeštadienį vakar taip pat vyko vienas šio turo susitikimas. Na, o dabar jau Šiauliai priima svečius iš Alytaus Dainavos futbolininkus. Ir tai yra paskutiniosios A lygos rungtynės Šiauliuose. Dar bus taurės ketvirtfinalio rungtynės su Jonavos Lietuva savaitės viduryje trečiadienį, tačiau daugiau A lygos rungtynių šiemet Šiaulių miesto savivaldybės stadione nebus. Stadiono kokybė šiandien atrodo, kad yra geresnė nei Tauragėje, tačiau taip pat yra, matome, ir purvo, yra ir tų vietų, kur žolės netiek jau ir daug, nors prieš rungtynes buvo visiškai kitokia situacija. Dabar galbūt tiesiog buvo apšilimas ir būtent todėl viskas atrodo kiek kitaip. Na ir tą patį sakė ir Gediminas Jarmalavičius, Šiaulių vyriausiasis treneris, minėdamas, jog kol kas visai nebloga aikštė, tačiau po pirmojo pusvalandžio situacija gali būti kitokia. Na, pirmieji kamuolį pasirengė išsispirti nuo aikštės centro Alytaus Dainavos futbolininkai. Teisėjas šiandien yra Gediminas Mažeika, FIFA kategorija Kaunas. Jo asistentai Vytautas Šimkus, FIFA kategorija Kaunas, ir Artūras Pipiras. Taip pat FIFA kategorija, jis yra iš Vilniaus. Rezervinis rungtynių teisėjas Artiomas Gutovskis, nacionalinė kategorija Vilnius, ir rungtynių inspektorius Edmundas Zienius, kaunietis. O Alytaus Dainava šiandien rungtynės pradėjo tokią startinę sudėtimi. 91 numeris vartininkas Donatas Mikučionis ir aikštėje žaidėjai. 23 Ruslanas Kliukoitis, 14 Nerijus Kavaliauskas, 16 Darius Cibulskas, 18 Edvinas Kvesko, 19 komandos kapitonas Nerijus Bartkevičius. Pirmoji pavojinga situacija ir Artūras Rimkevičius. Sužaidus 27 minutės pelno įvartį, ir tai yra jau netgi 33 jo įvartis. Na, kiek ir norėjo Artūras Rimkevičius, sakė, jog 33 įvarčiai būtų gražu, Kristaus amžius, tai pavyksta padaryti. Lietuvos rekordininkui niekam dar nėra pasisekę tiek įmušti per visą istoriją. Daugiausiai įvarčių berods buvo 28. Algimantas Liucinevičius. Ta rekordą buvo pasiekęs 1956 metais ir tas rekordas labai ilgai išsilaikė, o dabar Artūras Rimkevičius yra tas žmogus, kuris tą rekordą muša. Na ir žiūrint į tarpusavio rungtynes, Artūras Rimkevičius jau yra įmušęs netgi 5 įvarčius. Antrosiose tarpusavio rungtynėse pasižymėjo 3 kartus, Šiauliuose 4-2 pergalę šventė Šiauliai ir Rimkevičius įmušė 43, 45 ir 62 minutėmis. O tuo tarpu trečiajame tarpusavio mače Artūras Rimkevičius svečiuose pasižymėjo 12 ir 36 minutėmis. Tokio greito įvarčio nebuvo. Pačią pirmąją mačo minutę Artūras Rimkevičius sugeba įmušti ir dar maža to Šiauliai ir toliau atakuoja. Buvo puikus perdavimas Artūrui Rimkevičiui, jis tiesiog iššoko vienas prieš vartininką Donatą Mikučionį ir sugebėjo nukreipti kamuolį į vartus. Šiaulių sudėtis atrodo taip. Vartininkas 27 numeris Mindaugas Malinauskas, aikštėje žaidėjai 13 Tomas Napkauskas, 22 Santiagas Kesanelis, 15 komandos kapitonas Deividas Lunskis, 14 Intaras Kirkneris, 11 Artūras Rimkevičius, 66 Ernestas Pilypas, 6 Andrius Bartkus, 18 Andrius Lipskis, 21 numeris Tomas Birškys ir 8 Tautvydas Eliošius. Beje, Tautvydas Eliošius savo gimtadienį švenčia šiandien, lapkričio 3 dieną, Tomas Birškys švęs poryt, lapkričio 5 dieną, taigi tiem dviem futbolininkam net nebejoju, kad šiandien pergalė būtų tikrai labai nebloga dovana. Ir kol kas iki tos pergalės daug, žinoma, dar laiko, bent jau, ko gero, galima sakyti, kad apie 90 minučių su teisėjo pridėtų laikų, tačiau jau Šiauliai yra arčiau tos pergalės, bent jau pirmauja rezultatų 1-0. Na, abiejų komandų nekausto jokia įtampa nei vienai, nei kitai ekipai šiandien. Tas mačas nieko nebelėmė. Šiauliai ir toliau liks 5 vietoje, 54 taškai jų sąskaitoje,
Alytaus Dainava neiškris iš 7 pozicijos ir taip pat nepakils aukščiau. 31 taškas. Nerijus Bartkevičius. Na ir Nerijus Bartkevičius tai ir minėjo prieš rungtynes, sakydamas, jog įtampa nekausto, taigi tiesiog reikia eiti į aikštę ir kovoti. Na, o kalbėdamas apie Šiaulius sakė, jog pasižymi labai gerų puolimų. Dar vienas šansas Santiagas Kesanelis baudos aikštelėje ir dabar krenta po kamuoliu vienas iš Dainavo žaidėjų. Jeigu neklystu, tai buvo šį kartą Nerijus Kavaliauskas. Gediminas Mažeika rodo, kad kamuolys turi atitekti Šiaulių komandai. Kol kas Šiauliai dominuoja šiose rungtynėse, visiškai perėmė iniciatyvą ir nuo pat mačo pradžios užspaudė savo varžovus, greitą įvartį įmušti pavyko, na, o kai tai pavyksta padaryti, žaisti tikrai tampa daug lengviau. Mes kamuolį į aikštę Alytaus Dainava. Na, šiandien Šiaulių miesto savivaldybės stadione sirgalių labai nedaug, galbūt apie, na, vėlgi galima sakyti apie 100. Šiandien futbolas Šiauliuose konkuruoja su krepšiniu. Krepšinis prasidėjo 17 val. 18 val. Futbolas. Taigi manau, kad po krepšinio tiesiog vien dėl to, kad jis prasidėjo anksčiau, galbūt daugelis sporto gerbėjų keliavo ten, o po to po krepšinio atkeliaus ir į futbolą. Ir čia sirgalių turėtų tikrai padaugėti. Šiauliečiai futbolą myli ir lankomumas yra vienas geriausių. Na, galima pasakyti tą patį ir apie Alytaus sirgalius. Jie dažnai susirenka bene daugiausiai sirgalių stadione ir taip pat dažnai atvyksta palaikyti savo mylimos komandos. Dar vienas perdamas Rimkevičiui. Na ir šiandien net nebejoju, kad taip pat sirgalių į Šiaulius atvyks. Kol kas jų dar nėra, tačiau galbūt šiek tiek vėluoja. Manau, kad Alytaus Dainava tikrai bus palaikoma. Nerijus Bartkevičius tai ir sakė, kad motyvacijos tikrai neturėtų pritrūkti, nepaisant to, kad mačas mums nieko nebelėmė, tiesiog negalime nekovoti vien dėl savų sirgalių, kurie tikrai važiuoja tolimus atstumus, mus palaiko ir būtent dėl to turime stengtis jų nenuvilti ir tiesiog kovoti. Dar viena standartinė situacija, šį kartą Alytaus Dainava bene pirmąjį kartą priartėja prie varžovų vartų. Ir šansas dabar alytiškiams, Nerijus Bartkevičius. Prie kamuolio. Dar vienas perdavimas į baudos aikštelę. Ir ten Lukas Baranauskas. Kampinis skiriamas prie Šiaulių vartų. Vėl Nerijus Bartkevičius turėjo šansą kelti kamuolį į baudos aikštelę. Nebe pirmąjį kartą, ką tik matėme, kaip jis atliko standartinę situaciją. Dabar kampinis. Ir vėl tai gali būti pavojinga. Turi Alytaus Dainava sirgalių futbolininkų, žinoma, kurie gali sėkmingai rungtyniauti galvą. Na, tų sirgalių kol kas dar nėra. Dabar gaudo kamuolį Mindaugas Malinauskas. Šiandien būtent jis yra pasirinktas kaip pagrindinis Šiaulių vartininkas. Paulius Pocius paliktas ant atsarginių žaidėjų suolą. Paulius Pocius pastaruoju metu buvo neabejotinas pagrindinis ekipos vartininkas, tačiau pastarosios rungtynės nebuvo tokios sėkmingos. Su Žalgirio komanda praleisti 4 įvarčiai, na, o kaip yra futbole dažniausiai būna taip, jog vartininkas stovi vartuose iki pirmosios grubios klaidos. Paulius Pocius praleido 4 įvarčius, kodėl neleidus kitam vartininkui būti pagrindiniu, juo labiau, kad Šiauliai pasirinkimo turi labai iš toli. Dabar smūgiavo Martynas Biržinis ir į vartus jis nepataikė, tačiau iš karto su Dariumi Cibulsku pasisveikina ir padėkoja Darius Cibulskas už šią ataką. Na, galbūt buvo tiesiog netaip, o Darius Cibulskas tikėjosi perdavimo į kairę. Jo, iš Martyno Biržinio negavo, o Martynas Biržinis smūgiavo į vartus. Ir po to jau draugiškas komandos draugų gestas. Kirkneris. Šiauliams šios rungtynės, žinoma, taip pat nėra pačios svarbiausios. Svarbiausia dvikova Šiaulių komandai yra trečiadienį, bent jau šioje sezono stadijoje. Mūsų visų laukia Lietuvos futbolo federacijos taurės ketvirtfinalis. Ir šiauliečiai namie žais su Jonavos Lietuva. Pilypas. Grąžina kamuolį į aikštę Šiauliai. Ir paskutinysis dabar jau jį liečia
Alytaus Dainavos futbolininkas Ruslanas Klikotis. Šiandien jaunų futbolininkų Dainavos komandoje yra vienas jų dar viena pavojinga situacija. Ir kampinis skiriamas prie Dainavos vartų. O vartininkas šiandien yra Donatas Mikučionis. Pirmosios jo rungtynės startinėje sudėtyje. Ne, vis dėlto kampinio nėra. Atrodo, kad nusprendžia rungtynių arbitrai, jog tiesiog nuo Šiaulių futbolininkų kamuolys palieka aikštę. Rimkevičius su tuo sutikti nenori. Gediminas Jarmalavičius taip pat. Tenka raminti dabar galbūt ne tiek Gediminą Jarmalavičių, kiek kitus komandos trenerius Artiomui Gutovskiui. Jis yra rezervinis rungtynių arbitras. O dainaviškiai dabar jau atkeliavo į stadioną. Dzūkų tankai jau čia, policija taip pat keliauja paskui juos. Dainavos sirgaliai bus prižiūrimi, tačiau jie nėra tokie sirgaliai, kurie nebūtų labai aršus. O dabar Artūras Rimkevičius dar kartą baudos aikštelėje. Pirmasis prie kamuolio suspėjo Donatas Mikučionis. Giedrius Treimikis šiandien nerungtyniauja, todėl kad šansas suteiktas jaunesniems ir keista, kad ne Aivarui Bražinskui, kuris turėtų būti antrasis komandos vartininkas, šį kartą Donatas Mikučionis, vartų sargas, na ir kaip sakė Nerijus Bartkevičius prieš rungtynes, tiesiog jis patikimai žaidžia dublerių komandoje, yra geras vartininkas ir reikia jam suteikti šansą, jam šansas dabar ir suteiktas. Taip pat nėra šiandien Ruslano Blinovo Dainavos komandoje. Jis yra peršalęs, o daugiau Štreimikis tiesiog gavo poilsio minučių. Gediminas Jarmalavičius šiandien priverstas verstis be Igorio Kozlovo ir Žuvenalio. Jie yra surinkę po 8 geltonos korteles ir priversti praleisti šias rungtynes. Mindaugas Malinauskas prie kamuolio pirmas. Senokai Mindaugas Malinauskas stovėjo Šiaulių vartuose, jeigu neklystu, tai dar buvo vasara, galbūt netgi vasaros vidurys. Paulius Pocius buvo nugvelbęs pagrindinio vartininko poziciją. Artūras Rimkevičius dar kartą atakos smaigalyje, jau baudos aikštelėje. Ir Rimkevičius suklaidina savo varžovus, arti vartų griuva ir 11 metrų baudinys. Gediminas Mažeika jį fiksuoja. Prie kamuolio žinoma vėl stos Artūras Rimkevičius ir tai bus jam šansas įmušti jau 34 įvartį šiame sezone. Na, fenomenalus futbolininkas šiame sezone yra Artūras Rimkevičius. Kiek gali jis pasižymėti, kiek gali uždirbti 11 metrų baudinių, na tai tiesiog yra neįtikėtina. Artūras Rimkevičius ramiai keliauja prie 11 metrų žymos. Ir jį realizuoti ruošiasi Artūras Rimkevičius. Artūras Rimkevičius, futbolininkas, dabar galintis įmušti 34 įvartį, tačiau 34 įvartį A lygoje. Rimkevičiaus smūgis ir labai gražus įvartis nuo pat virpsto. Atspėjo dabar kampo Donatas Mikučionis. Tačiau buvo toks smūgis, kuris galima sakyti yra neatremamas tiesiog. Į virpstą, o po to į vartus įskriejo kamuolys, nors iš čia pasirodė, kad netgi nepataikėsi vartus Artūras Rimkevičius, tačiau pataikė ir dar kaip. 34-asis įvartis šiame A lygos sezone, bet to reikėtų pridėti, kad dar Rimkevičius yra pasižymėjęs ir Europos taurės rungtynėse, taip pat Lietuvos futbolo federacijos taurės rungtynėse. Vadinasi, iš viso jis šiame sezone yra įmušęs 36 įvarčius. Rezultatyviausio futbolininko titulas už praėjusį sezoną. Auksinis batelis atiteko Lioneliui Mesiui įmušusiam 50 įvarčių. Na, kol kas Europoje pirmauja Artūras Rimkevičius. Pasidžiaukime bent jau tuo, na ir kaip yra sakęs pats Artūras Rimkevičius, man malonu, kad pirmauja lietuvis, pirmauja ne, tarkime, estas ar latvis, nors čempionatai vyksta taip pat kaip ir Lietuvoje. Suprantu, kad mūsų futbolo lygis galbūt nėra toks aukštas, tikrai nesu geresnis už Cristiano Ronaldo ar Lionelį Messi, tačiau dabar yra tokia situacija, kad statistika rodo ką kitą, nors teigia Rimkevičius, jog supranta, kad čempionatai kitose šalyse dar tik prasidėjo, tačiau vėlgi, kaip ir minėjo Rimkevičius, Estijoje, Latvijoje, kitose valstybėse
čempionatas vyksta tokiu pat formatu. Pavasaris ruduo. Ir nei vienam futbolininkui nepavyko įmušti 34 įvarčių vietinėme čempionate. Pilypas. Ernestas Pilypas šiandien pasirinktas startinėje sudėtyje, todėl kad Juvenalis yra prisirinkęs geltonų kortelių ir jis yra pakeitęs. Startinėje sudėtyje Juvenalį, Ernestas Pilypas yra tas futbolininkas, kuris dažniausiai ir keičia krašto gynėjus, kurie negali rungtyniauti. Galima sakyti, kad Pilypas yra tarsi toks 5. komandos gynėjas. Dabar skiriamas dar vienas kampinis. Ir Nerijus Bartkevičius dar vienas šansas, nors rezultatas jau yra 0-2. Atrodo, kad šiauliečiai sugebėjo bent jau daug ką išspręsti per pirmasias minutės. Ir dabar Dainavos komandai turėtų būti tikrai labai nelengva. Į baudos aikštelę Bartkevičius, kamuolys lėkdamas ore palieka aikštę. Malinauskas, greitas perdavimas. Ir dabar jau aikštės kokybė yra dar prastesnė, nors prieš rungtynes tikrai buvo stulbinamai gera šiuo metu laiku. Rimkevičius. Baudos aikštelės prieigose Santiagas Kesanelis, Intaras Kirkneris, smūgis į vartus ir Donatas Mikučionis. Nerodo, kad ne veltui yra šiandien pasirinktas kaip pagrindinis Dainavos vartininkas, kad savo komandą gelbėti gali, dabar ir parodė Donatas Mikučionis. Tomas Birškys keliauja prie kampinio gairelės ir netrukus jaus kamuolį į baudos aikštelę. Ten labai aktyviai bando su varžovais kovoti Santiagas Kesanelis. Andrius Bartkus galva numeta kamuolį arčiau Artūro Rimkevičiaus, tačiau Rimkevičiaus hetriko bent jau dabar nebus. Sakalis. Ruslano Kliukočio labai geras perdavimas Dariui Cibulskui. Cibulskas išveda į priekį Martyną Biržinį. Ir Biržinis labai geras perdavimas, kamuolys atsiduria vartose 2-1 ir toliau. Įvarčių kruša šiame ture, galima sakyti, tęsiasi. Vakar rungtynes net 6-2. Prieš Klaipėdos Atlantą laimėjo Panevėžio Ekranas. Dabar jau 2-1 sužaidus 16 nepilnų minučių ir Šiauliuose. O pasižymė Lukas Baranauskas, 20 numeris. Taip pat šiandien vyko dar vienas šio turo rungtynės. Ir Gargždų Banga svečiuose nugalėjo Tauragės Taurą rezultatu 3-1. Taigi galima sakyti, kad šis turas labai rezultatyvus ir pasipylė įvarčiai sezono pabaigoje. Na, žinoma, kuo daugiau įvarčių, to kartais futbolas yra ir gražesnis, įdomesnis ir maloniau jį stebėti. Birškys. Ir rungtynių arbitrai rodo, kad Alytaus Dainava turi grąžinti kamuolį į aikštę. Baranauskas. Sakalis. Ir Sakalio perdavimas atgal. Ruslanas Kliukoitis. Na, šalia Kliukoičio rungtyniauja Nerijus Kavaliauskas. Prisipažinsiu, kad neteko matyti Nerijaus Kavaliausko centro gynėjo pozicijoje. Dažniausiai jis rungtyniauja saugo vietoje, bent kiek jau teko jį matyti. O dabar atrodo, kad Kavaliausko vieta tikrai yra neįprasta jam. Tačiau kol kas galima sakyti, kad negaliu žinoma sakyti, kad susitvarko su savo pareigomis Nerijus Kavaliauskas. 2 įvarčiai yra praleisti ir gynėjai neturėtų būti patenkinti savo žaidimu. Tačiau Dainava taip pat 1 įvartį įmušė. Mačas nieko nebelėmė nei vieniems, nei kitiems. Įtampos nėra, taigi kodėl nesužaidu šiandien tiesiog gražiai. Ir tą patį sakė Gediminas Jarmalavičius, akcentuodamas, jog šiandien svarbus yra gražus futbolas, kad žiūrovams jis teiktų malonumą, daugiau palaikyti kamuolį ir tiesiog pasidaryti generalinę repeticiją prieš Taurės ketvirtfinalio rungtynes su Jonavos Lietava aikštės viduryje. Ir greitas dabar Alytaus Dainavos futbolininkas spurtuoja kairuoju kraštu, atrodo tai Mindaugas Trauka. Ir Mindaugas Trauka atlieka negerą perdavimą dabar savo komandos draugams. Atrodo, kad pats Mindaugas Trauka tiesiog galėjo veržtis į baudos aikštelę, galbūt tada būtų pavojingiau, tačiau suklydo Mindaugas Trauka. Ir dabar jau Alytaus Dainavos sirgaliai tikrai yra aktyvus. Jie atvyko kiek pavėlavę, tačiau svarbiausiai žinoma, kad atvyko, galbūt tik tais jiems nemalonu. Tai, jog
atvyko ir pamatė rezultatą, kuris tuo metu lyg ir buvo 0-1 ar net 0-2. Atrodo, kad 0-1 vis dėlto. Kaip ten bebūtų, Dainava savo sirgaliams vieną įvartį padovanoja. Baranauskas. Lunskis. Pražanga. Deividas Lunskis, komandos kapitonas. Galbūt šis sezonas šiam veteranui yra paskutinis, bent jau sezono antrojoje pusėje. Galima sakyti, kad ir prarado tą vietą startinėje sudėtyje. Buvo praradęs ją, dabar vėl susigrąžino. Šiandien Laurynas Rimavičius paliktas ant atsarginių žaidėjų suolo. Nors dažniausiai ta centro gynėjų pora būdavo Deividas Lunskis ir Laurynas Rimavičius. Po to jau Laurynas Rimavičius ir Tomas Napkauskas. Dabar vėl Deividas Lunskis startinėje sudėtyje ir šalia jo jaunasis Tomas Napkauskas. Patirtis ir galima sakyti, kad jaunatviškas maksimalizmas ir entuzijazmas. Tokia yra Šiaulių centro gynėjų pora. Pilypas. Ir tiesiog smūgiuoja kamuolį kuo toliau nuo savųjų vartų. Dar vienas perdavimas į priekį, Lukas Baranauskas. Prieš Igorį Kozlovą. Į Kozlovą pataiko dabar Lukas Baranauskas. Ir beje, Lukas Baranauskas įmušęs šiandien įvartį, pasižymėjo antrąjį kartą šiame sezone. 2 įvarčiai yra jo sąskaitoje. Paulius Sakalis yra rezultatyviausias ekipoje, mušė 6. Martynas Biržinis pridėjo 4. Renaldas Stankevičius ir Mindaugas Strauka bei dabar Lukas Baranauskas po 2. Cibulskas ir Blinovas bei Mikaitis įmušė po 1 kartą. Nerijus Bartkevičius. Kamuolį liečia paskutinis. Alytaus Dainavos kapitonas ir taip pat praėjęs ir UEFA B trenerio kursus. Taigi galės būti ir trenerių baigęs karjerą. Nekalbėti apie karjeros pabaigą gal dar ir nėra laikas Nerijui Bartkevičiui. Šiam žaidėjui yra 26 metai, 27 bus lapkričio 13 dieną. Kesanelis. Kirkneris. Ir labai gražiai dabar kamuolius skirstė Šiauliai. Tačiau galiausiai šiauliečiai suklydo. Bartkevičius. Gražiai pamatė dabar dešinėje pusėje laisvą likusi Mindaugas Strauka. Tačiau perdavimas Straukos nepasiekė. Bartkus. Kirkneris. Birškys. Vėl Intaras Kirkneris. Bartkus. Pilypas. Ir Ernestas Pilypas suklaidina savo varžovus. Tomas Birškys dar kartą į baudos aikštelę. Mano girdisi Donato Mikučionio žodis ir jis pirmasis prie kamuolio. Na, žiūrint į iki tol įvykusius šio turo susitikimus. Turas prasidėjo rungtynėmis vakar. Ir dar viena situacija. Lukas Baranauskas atakos smaigalyje. Ir Baranauskui įmušti nepavyksta antrojo savo įvarčio ir pasivyti Artūro Rimkevičiaus šiose rungtynėse. Kol kas tie du futbolininkai labai aktyvus. Nežaidžia tikrai labai neblogai. Na, iš Rimkevičiaus, ko gero to ir buvo galima tikėtis. Lukas Baranauskas šiandien taip pat žaidžia solidžiai. Praleido 2 įvarčius Alytaus Dainava, tačiau tai nepolėje yra nuopelnas kabutėse. Jis turi mušti įvarčius, o žinoma, reikia padėti visoms grandims gintis, tačiau šiandien Lukas Baranauskas tikrai atakuoja labai neblogai ir yra daug aktyvesnis ir pastebimesnis už savo kolegą Paulių Sakalį. Rimkevičius įsiveržia į baudos aikštelę ir išleidžia kamuolį už galinės linijos. Kampinio nėra, tiesiog smūgis nuo vartų. Taigi šis 35-asis, beje, jau prieš paskutinis turas prasidėjo vakar. Ekraną 6-2 sutriuškino Klaipėdos Atlantą. Aurimas Vertelis pelnė pirmąjį įvartį 14 minutę. Po to 41-ąją Valdas Raziulis rezultatą išlygino. 56-ąją Vitalijus Kavaliauskas realizavo 11 metrų baudinį. 60-ąją minutę pridėjo dar vieną įvartį
Aurimas Vertelis. 71 Gerardas Žukauskas pavertė rezultatą į 3-2, o po to šou pradėjo ekranas. Vitalijus Kalarauskas 76, Mantas Samusiovas 80 ir Vytautas Lukša 89. Bartkevičius. Paulius Sakalis. Suspės prie kamuolio Paulius Sakalis, jis kairėje, Lukas Baranauskas taip pat atakuoja, norėtų dar žinoma vieno perdavimo iš savo komandos draugų. Sakalis. Vienas prieš Tomas Napkauskas, suklaidina savo varžovą, dar vienas perdavimas ir šansas Alytaus Dainavai nepavyksta pasižymėti Mindaugui Straukai. Apsigina šiaip ne taip Šiauliai. Ir dabar prie kampinio gairelės. Dainavos futbolininkas Paulius Sakalis, dar vienas perdavimas į baudos aikštelę ir Santiagas Kesanelis atkeliavęs į gynybą. Dabar apsigina Vitukynas. Tita Vitukina perdavimas į priekį. Ir vėl nuo Šiaulių kamuolys už aikštės ribų. Na, šiandien dar viena dvikova vyko Tauragėje, kur šlapiose rungtynėse, kabutėse, Tauras 1-3 pralaimėjo Bangai. 5 minutę Romanas Kuzinas pelnė įvartį Taurui, po to 43 minutę už paskutinės vilties pražangą iš aikštės pašalintas Nikola Kutalas. 70 Georgas Lavardašvilis rezultatą išlygino, 76 Rokas Borusas išvedė Bangai priekį 2-1, 80 Georgas Lavardašvilis įmušė dar vieną įvartį 3-1 ir 86 Lukas Martišauskis gavo raudoną kortelę. Iš vis apskritai daug parodyta geltonų kortelių. 5 tose rungtynėse, 3 Bangai ir 2 Taurui ir jo labiau, kad ir 2 raudonos kortelės parodytos Tauro komandai. Dabar Eintaras Kirkneris. Tai 4 šio turo rungtynės. Dar vienerios laukia mūsų visų rytoj. 16:10 tiesioginė transliacija iš Marijampolės, kur susitiks Marijampolės Sūduva ir Pakruojo Kruoja. Sakalis. Snapkauskas. Remkevičius prieš Bartkevičių. Ir perima kamuolį dabar Alytaus Dainava. 4 šiauliečiai, prieš juos puola 4 Dainavos futbolininkai Martynas Beržinis. Ir Intaras Kirkneris žaidžia labai užtikrintai. Na, Šiaulių, galima sakyti, gynėjų grandis yra bene viena labiausiai patyrusių ir ko gero viena užtikrinčiausių turėtų būti, tačiau šiame sezone šiauliečiai praleidžia gana nemažai įvarčių. Sunku tai paaiškinti, yra ir Deividas Lunskis, Šiaulių geležinis žmogus, yra ir Laurynas Rimavičius, tapęs netgi Lietuvos čempionų su ekrano komanda, tada buvęs vienas pagrindinių centro saugų, centro gynėjų. Taip pat yra ir Juvenalis, Brazilas, daug metų rungtyniavęs Baltarusijoje ir stipriose Baltarusių komandose. Taip pat Intaras Kirkneris Šiaulių komandoje prieš keliarius metus buvo buvęs vienas lyderių. Latvių komandose taip pat rungtyniavęs startinėje sudėtyje. O dabar Intaras Kirkneris Šiaulių komandai ir tie 4 gynėjai tikrai turėtų sudaryti solidžią gynėjų grandį. Tačiau pagal praleistus įvarčius šiauliečiai nėra aukštai. Gana daug įvarčių praleido Šiauliai. Tačiau ir žinoma daug įmušo. Šiaulių stilius yra kiek kitoks nei tarkime Alytaus Dainavos, kurios žaidimas dažniausiai grindžiamas ginamaisiais veiksmais, bent jau taip buvo sezono pradžioje ir labai sėkmingai sezoną pradėjo Alytaus Dainava. Na, tuo tarpu Šiauliai yra praleidę 52 įvarčius ir mažiau yra praleidęs ir Vilniaus Žalgiris 21 įvartį. Rimkevičius dar kartą baudos aikštelėje, dar kartą smūgis į vartus ir nuo Dainavos futbolininkų kamuolys lekia už galinės linijos. Vadinasi, kad tai yra dar vienas kampinis ir Tomas Birškys dabar jau bandys kelti kamuolį į baudos aikštelę iš kito krašto. 21 įvartį yra praleidęs Žalgiris, 25 ekranas.
po to 28 Pakruojo 36, Marijampolės Sūduva 39. Gargždų Banga dabar jau 40 ir Šiauliai yra praleidę 52 įvarčius, taigi pagal tą statistiką 6 vieta. Po to seka būtent Alytaus Dainava 66 įvarčiai ir 7 vieta, tokia kokia ir užima apskritai General Financing lygos turnyrinėje lentelėje. 7 vieta 31 taškas, Šiauliai turi 54 ir užima 5 poziciją. O pagal įmuštus įvarčius Šiauliai yra labai aukštai. Daugiausiai kartų yra pasižymėjęs ekranas 81, po to Žalgiris 75 ir Šiauliai. Dabar jau įmušė šiandien 2 įvarčius, pakyla į antrąją vietą, aplenkia Žalgiris 77 įvarčiai, o po to seka Marijampolės Sūduva 73. Taigi antroje vietoje yra Šiauliai ir tikrai atakuojantis žaidimas yra labai neblogas. Ir žiūrint pagal įmuštus įvarčius, kiek yra pelnęs Artūras Rimkevičius, o tai būtų 34. Jis lenkia ir kai kurias netgi komandas. Vilniaus Reo 26 įvarčiai, Klaipėdos Atlantas 29, Tauragės Tauras 34. Tiek pat, kiek ir A1. Pats Artūras Rimkevičius įmušė šiame sezone. Bartkus. 30 mačo minutė. Lieka apie 15 iki pirmojo kėlinio pabaigos. Kol kas 2-1 priekyje šiauliečiai šiuose, taip pat atkakliuose ir gražiuose rungtynėse. Net kaklumo netrūksta visame šiame ture. Nepaisant to, jog vakar, tarkime, ekranas iškovojo pagal rezultatą tikrai įtikinamą pergalę 6-2. Tačiau po pirmojo kėlinio buvo 1-1 ir nežadėjo, kad rungtynės pasibaigs būtent taip. Ir apskritai mačas buvo neblogas. Šiandien taip pat Banga rungtyniavosi su Tauru ir šventusi pergalę, taip pat pademonstravo neblogą futbolą. Tauragės Tauras taip pat nenorėjo pasiduoti, parodyta ir nemažai geltonų raudonų kortelių ir dvikova ten virė tikrai, aistros verdė labai karštai. O dabar Tomas Birškys. Daug kampinių kelia šiandien jis ir iš vienos pusės ir iš kitos. Tai Birškiui reikia daryti. Tiesiog nori atakuoti, žinoma, šiauliečiai, nori įmušti Artūras Rimkevičius ir Gediminas Jarmolavičius. Netgi prieš rungtynes sakė, jog esame išsikėlę tikslą. Taip pat sakė ir Evaldas Gelumbauskas, Futbolo TV turo ekspertas, kalbėjęs su Gediminu Jarmolavičiumi prieš praėjusią turo rungtynę su Žalgiriu ir Gediminas Jarmolavičius užsiminė apie tą ribą. Ir dabar dar kartą Lukas Baranauskas bando pabėgti nuo Šiaulių gynėjų, tačiau to padaryti nepavyksta. Mindaugas Malinauskas perdavimas į aikštės centrą. Taigi Gediminas Jarmolavičius užsiminė apie įvarčių ribą, kurios neatskleidė. Po vienerių rungtynių taip pat Gedimino Jarmolavičiaus paklausiau, kiek yra užsibrėžta įmušti Artūrui Rimkevičiui, tačiau Šiaulių vyriausiasis treneris atsakė, jog tai yra paslaptis. Kesanelis. Lipskis. Kozlovas Šiaulių komandos žaidime šiandien galbūt ir trūksta. Kad ir dabar reikėjo tiesiog sužaisti šaltakraujiškiau, ramiau aikštės viduryje. Ir nepavyko to padaryti, tačiau yra šiandien ir Tautvydas Eliošius, jaunas saugas, išsigydęs traumas ir šiandien startinėje sudėtyje. Ir Malinauskas žaidžia neužtikrintai. Dar viena šio patyrusio vartininko klaida. Šiam vartų sargui yra 29 metai. Daug matęs rungtyniavęs ir užsienyje, ir Žalgirio komandoje. Tačiau pastaruoju šiame sezone tikrai nesėkmingiausiai rungtyniauja Mindaugas Malinauskas, ne pats geriausias sezonas jam. Galbūt ir konkurencija Šiaulių komandų yra per didelė. 3 geri vartininkai ir visi negali pasidalinti laiku Šiaulių komandoje. Kartais Dainavos sirgaliai netgi triukšmingesni už Šiaulių sirgalius, kad ir dabar. Ir jų šiandien yra nemažai. Skaičiuojant, galbūt netgi apie 30 sirgalių atvyko į Šiaulius. Sakalis.
Dar kartą į baudos aikštelę ir jau gaudo kamuolį Mindaugas Malinauskas. 34 mačo minutė. Kol kas priekyje Šiauliai ir priekyje vienu įvarčiu 2-1. Abu tikslius smūgius atliko Artūras Rimkevičius Šiaulių komandai. Lukas Baranauskas buvo Dainavos futbolininkas, kuris pasižymėjo šiandien. Na, kalbant apie tas atkaklės šio turo rungtynes, ir to taip pat turėtų būti labai įdomus mačas. Jeigu turite galimybę, atvykite į Marijampolę, kur Marijampolės Arvi Arenos maniežioje vyks Marijampolės Sūduvos ir Pakruojo Kruojos rungtynės. Galima sakyti, tiesioginė kova dėl trečiosios vietos. Kol kas Sūduva turi 66 taškus, Kruoja 64 ir Sūduva gali užsitikrinti bronzos medalius, o Pakruojo to labai nenori ir bandys to neleisti. Birškys palieka kamuolį Intarui Kirkneriui. Kirkneris grąžina jį į žaidimą, po to jau Andrius Bartkus ilgai išlaiko kamuolį. Rimkevičius. Kirkneris. Eliošius. Tautvydas Eliošius į kraštą. Iš labai toli dabar smūgiuoja ir nepataiko į vartus Ernestas Pilypas. Na, Pilypas įmušti gali ir Andrius Lipskis. Tokie tolimi smūgiai yra bene Andriaus Lipskio vizitinė kortelė. Yra įmušęs ir Šiaulių komandoje, ir praėjusiais metais Gargždų bangoje, tiek ir šiemet sezono pradžioje Vilniaus Reo ekipoje. Nu, Ernestas Pilypas taip pat pakankamai neblogas smūgis į tolimą į viršutinį vartų kampą, įmušti jam nepavyko. Kirkneris. Kirkneris dešinėje, kairėje pusėje Pilypas, centro gynėjai Snapkauskas ir Lunskis. Ir saugai dešinėje pusėje Birškys, kairėje rungtyniauja Lipskis, atraminis saugas Andrius Bartkus, centro saugas Tautvydas Eliošius ir du puolėjai Santiagas Kesanėlis ir Artūras Rimkevičius. Lunskis labai užtikrintai perima kamuolį. Lukas Baranauskas vėl buvo atakos smaigalyje, vėl buvo pasirengęs įmušti ir tiesiog pagrasinti varžovo vartams. To padaryti nepavyko jaunajam Dainavos puolėjui, kuriam yra 18 metų ir kuris šiandien įmušė vienintelį Dainavos įvartį. Dar vienas perdavimas į priekį. Bartkevičius dabar laisvas buvo, tačiau perdavimo negavo. Pasirinktas kitas atakos variantas Darius Cibulskas. Kirkneris. Birškys. Vėl Kirkneris. Tautvydas Eliošius. Andrius Bartkus. Ir Birškys krašte. Bet perdavimas siunčiamas link Andriaus Lipskio. Kirkneris. Dar vienas taisyklių pažeidimas fiksuojamas. Atrodo, per arti kamuolį įmetė Intaras Kirkneris. Birškys. Eliošius. Kirkneris. Vėl sienelę dabar žaidžia Intaras Kirkneris su Tomu Birškiu. Iš dešinės į baudos aikštelę. Andrius Lipskis bando kovoti dėl aukšto kamuolio, o po to jau muša į vartus Tomas Birškys. Ir įspėjamas Tomas Birškys, kad daugiau tokių situacijų nebūtų, kai smūgiuojama po švilpuko. Edvinas Kvesko. Ir Ervino Kvesko perdavimas į priekį. Ten buvo tas pats Lukas Baranauskas. Dainavo šiandien sudėtis atrodo taip. Kairėje gynybos grandies pusėje Darius Cibulskas, dešinėje Ervinas Kvesko. Centro gynėjai šiandien Ruslanas Kliukoitis ir Nerijus Kavaliauskas. Ir dar kartą perdavimas į baudos aikštelę, vos į savosius vartus. Dabar neįsimuša Dainava. Ruslanas Kliukoitis atrodo kamuolį liečia paskutinis. Du puolėjai šiandien Lukas Baranauskas ir Paulius Sakalis.
Martynas Biržinis žaidžia kairėje, dešinėje pusėje rungtyniauja Mindaugas Trauka ir centro saugai Nerijus Bartkevičius ir Titas Vitukynas. Tomas Birškys. Dar kartą į baudos aikštelę ir Mindaugas Trauka. Galės pakartoti dabar tą, ką tik darė Tomas Birškys. Baudos aikštelėje aktyviai juda Tomas Namkauskas. Yra ir Andrius Bartkus, perdavimas į baudos aikštelę ir griūva dabar joje Donatas Mikučionis. Ir kaip nusprendžia Gediminas Mažeika, šį kartą nebe pražangos. Ir vėl Donatas Mikučionis galės grąžinti kamuolį į žaidimą. Dainavos komanda šiemet ir tiek pat Šiauliai yra labai mažai rungtynių sužaidę lygiosiamis. Taigi galima sakyti, kad šiandien bent jau pagal tą statistiką turėtų viena iš komandų laimėti, tačiau tai žinoma yra juokas. Ne viską būna futbole. 2 lygiosios yra Tauro sąskaitoje, tai tarpu Šiauliai iškovojo 3 lygiasias, po 4 Kruoja, Dainava ir Reo. Pagal pralaimėjimus Dainava yra pralaimėjusi 21 kartą, po 25 Tauragės Tauras ir Vilniaus Reo, 23 Atlantas ir po to jau seka Dainava. Šiauliai yra patyrę 14 nesėkmių ir kaip ir sakiau, viena rezultatyviausių lygos komandų yra šiauliečių ekipa. Tačiau ir praleistų įvarčių grafa yra užpildyta nemažai. 51 praleistas įvartis, Dainava praleidžia 66 ir pagal tai, jeigu pridėtume ir šiandien praleistus įvarčius, dabar Šiauliai 53 praleisti įvarčiai ir Dainava 68. Prieš Paulių Sakalį pražanga, stabdant greitą Dainavos ataką, protinga pražanga, 41 mačo minutė, neleido dabar Pauliui Sakaliui surengti greito išpuolio, o kontratakuoti tikrai gali. Alytaus Dainava, tai jau matėme, Lukas Baranauskas būtent po kontratakos nukreipė kamuolį į vartus, Šiauliai rengti kontraišpuolius taip pat sugeba, šiandien 2 kartus pasižymėjo Artūras Rimkevičius. Andrius Lipskis prašo kamuolio, jo negauna, o po to jau kamuolį meta į aikštę Ernestas Pilypas. Baranauskas. Biržinis. Bartkevičius. Keičia atakos kryptį Nerijus Bartkevičius, Ruslanas Klikoitis. Dar vienas perdavimas į priekį ir griūva dabar Mindaugas Trauka. Atrodo, kad abi komandos jau tarsi lauktų pirmojo kėlinio pabaigos. Toks žaidimas, kur netoks, koks buvo rungtynių pradžioje. Rungtynių pirmoje pusėje, bent jau pirmojo kėlinio pusėje, buvo atkaklus, atakuojantis futbolas, dabar jau šiek tiek kitoks. Daug žaidimo aikštės viduryje, daug kovos, galbūt ir aikštės kokybė. Dabar paprastėjo, mažiau žolės, daugiau purvo. Santiagas Kesanelis. Prie kamuolio greičiausiai nespės. Pirmasis prie jo Ruslanas Klikoitis. Mikučionis. Vitukynas. Jaunas Dainavos futbolininkas. Ir jeigu neklystu, tai tas Vitukynas šiandien bene pirmąjį kartą startinėje ekipos sudėtyje. Na, jeigu ne pirmą, tai tikrai nedažnai joje atsiduria tas Vitukynas. Jaunas žaidėjas, jam yra 17 metų. Na, sezono pabaigoje daugelis komandų leidžia pasireikšti jaunesniems žaidėjams. Tai buvo ir šiandien, kai rungtyniavo Tauragės Tauras. Taip pat Gargždų Banga. Bangos komandoje žaidė ir Simonas Urbys. Tauragės Tauro ekipoje Lukas Ankudinovas. Žaidėjai, kurie yra jauni ir galima sakyti ir perspektyvų. Žinoma, kitu atveju jie nerungtyniautų startinėje sudėtyje.
Ervinas Kvesko šiandien taip pat tarp pirmųjų 11 futbolininkų, kurie pasirodė mače nuo pat pirmųjų minučių. Kvesko yra 18-metis futbolininkas. Kesanėlis. Link Artūro Rimkevičiaus. Rimkevičių, žinoma, ieško Šiauliai. Kitaip ir būti negali. Rimkevičius yra žaidėjas, galima sakyti, kuriam dirbama viso sezono metu ir dirbama tikrai sėkmingai. Taktika pasirinkta labai gera. Rimkevičius muša vieną įvartį po kitą, ir dabar galime tik svarstyti, kas būtų, jeigu Rimkevičius būtų rungtyniavęs Šiaulių komandoje pirmojo rato metu. Gydėsi traumą Artūras Rimkevičius ir kojos trauma berods buvo ir ranka buvo lūžusi jau berods netgi antrojo turo rungtynėse su Pakruojo Krūve. Taigi po to Artūras Rimkevičius praleido kelias rungtynės. Tas pirmasis ratas šiauliečiams buvo labai nesėkmingas, pralaimėta ir tai pačiai Alytaus Dainavai 0-1. Lukas Kochanauskas 52 minutę pelnė įvartį. Šiauliai daugiau pralaimėjo ir Marijampolės Sūduvai. Trečiajame ture prasidėjo nesėkmių serija. 1-4 pralaimėta, po to namie Panevėžio Ekranui 0-1. Ketvirtajame ture, penktajame 0-1 ir Tauragės Taurui. Šeštajame Vilniaus Reo 1-3. Su Žalgiriu sužaista lygiosiamis 2-7 ture. Dainavai 8-ame pralaimėta 0-1. Ir ta serija baigta 9-uoju turu. 1-2 pralaimėta Gargždų Bangai, o dabar 11 metrų baudinys skiriamas į Šiaulių vartus už tai, kad buvo pražanga prieš Paulių Sakalį. Paulius Sakalis prie 11 metrų žymos, atrodo, kad keliauja būtent jis. Ir dabar jau Pauliaus Sakalio ir Mindaugo Malinausko mikrodvikova. Po 11 metrų baudinį šiandien gavo ir Šiauliai, ir Dainava. Sakalis prieš Mindaugą Malinauską. Rimkevičius savo šansų pasinaudojo, o kaip bus su Pauliumi Sakaliu. Gediminas Mažeika leidžia smūgiuoti, Paulius Sakalis įsibėgėja, muša ir atrodo, kad Mindaugas Malinauskas kamuolį liečia. Tačiau reikės pakartoti šį smūgį. Paulius Sakalis dar kartą ir dar vienas šansas Mindaugui Malinauskui. Atrodo, kad per anksti galbūt į baudos aikštelę įžengė Dainavos futbolininkai, o dabar jau užtikrintai Paulius Sakalis. 2-2. Lukas Baranauskas ir Paulius Sakalis, du puolėjai, šiandien pelnė įvarčius Dainavai. Šiaulių ekipai abu tikslius smūgius atliko Artūras Rimkevičius. Pačioje pirmojo kėlinio pabaigoje Dainava lygina rezultatą ir galima sakyti, kad šis įvartis į rūbinę tikrai pelnytas. Žiūrėsime, ar po pertraukos Šiauliai atsigaus. 4-2. Vienerios rungtynės jau pasibaigė Šiaulių ir Dainavos komandos antrajame ture, antrajame rate, o dabar jau baigėsi ir šis kėlinys. 2-2 toks rezultatas, grįšime į Šiaulių miesto savivaldybės stadioną po 15 minučių pertraukos. Mus vienyje futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas.
Mus vienija futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas. Mus vienija futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas. Mus vienija futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas. Mus vienija futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas.
Mus vienija futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas. Mus vienija futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas. Mus vienija futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas. Mus vienija futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas.
Sveiki sugrįžę po pirmojo kėlinio lygybė. 2-2. Rezultatyvi dvikova pirmajame kėlinyje tarp Šiaulių ir Alytaus Dainavos ir 2 keitimai. Alytaus komandoje netrukus pasirodys pirmasis numeris Aurimas Miniauskas ir 26-asis Aurimas Botyrus. 2 futbolininkai pakeis savo komandos draugus ir atrodo, kad jie keis gynėjų pozicijoje rungtyniaujančius žaidėjus. Pirmasis numeris Aurimas Miniauskas ir 26-asis numeris Aurimas Botyrus. Aurimas Botyrus užims, atrodo, dešiniojo gynėjo vietą. Lyg ir toje pozicijoje turėtų būti Ervinas Hvesko. Galbūt jį pakeitė dabar Aurimas Botyrus. Arba Darių Cibulską dabar išėmė iš aikštės Rimvydas Kochanauskas. Pasižiūrėsime, kuriogi futbolininko nebėra ir vieno iš centro saugų. Dabar matau, 19 numeris yra pakeistas. 19 numeriu rungtyniavo Nerijus Bartkevičius. Komandos kapitonas paliko aikštę, vietoje jo dabar Aurimas Miniauskas. Ir komandos kapitono raištis dabar turėtų būti kitam futbolininkui perduotas. Baudos aikštelės prieigose Dainava. Baranausko perdavimas Mindaugui Straukui, tolimas perdavimas ir pirmasis prie kamuolio dabar Mindaugas Malinauskas. Pirmasis numeris vietoj 17-ojo nebėra ir Martyno Biržinio. Štai taip, tokie 2 keitimai. Gana netikėti. Martynas Biržinis tiek Martynas Biržinis, tiek Nerijus Bartkevičius svarbus futbolininkai Dainavos komandai ir dabar abiejų jų jau nebėra. Alytaus Dainava rungtyniauja tokia sudėtimi. Vartininkas 91 numeris Donatas Mikučionis. Aikštė žaidėjai 23 Ruslanas Kliukoitis, 14 Nerijus Kavaliauskas, dar vienas smūgis iš toli. Pabando dabar Tomas Briškys. 16 Darius Cibulskas, 18 Ervinas Hvesko. Pirmajame kėlinyje 19 žaidė komandos kapitonas Nerijus Bartkevičius. Jį po pertraukos pakeitė pirmasis Aurimas Miniauskas, taip pat žaidžia 21 Titas Vitukinas. 10 Mindaugas Strauka. 17 rungtyniavo Martynas Biržinis, vietoje jo aikštėje Aurimas Botyrus. Ir taip pat 9 Paulius Sakaris, 20 Lukas Baranauskas. Šiaulių sudėtis. Vartininkas 27 numeris Mindaugas Malinauskas. Aikštės žaidėjai 13 Tomas Napkauskas, 22 Santiagas Kesanelis, 15 komandos kapitonas Deividas Lunskis, 14 Intaras Kirchneris, 11 Artūras Rimkevičius, 66 Ernestas Pilypas, 6 Andrius Bartkus, 18 Andrius Lipskis, 21 Tomas Birškys ir 8 Tautvydas Eliošas. Šiaulių komandai atrodo, kad keitimų nėra. Vieninteliai keitimai yra atlikti Dainavos komandai ir jau yra atlikti 2 keitimai iškart po pertraukos. Vadinasi, kad Rimvydui Kochanauskui lieka vienintelis ant atsarginių žaidėjų suolo. Dar yra vartininkas Aivaras Brožinskas. Taip pat aikštės žaidėjai Vaidotas Rutkauskas šiandien netikėtai paliktas ant atsarginių žaidėjų suolo. Taip pat Renaldas Stankevičius, kuris gali žaisti startinėje netgi sudėtyje. Ir jaunieji Povilas Gavėnas bei Teisis Leskauskas. Tokie futbolininkai dar šiandien gali pasirodyti aikštėje. Gediminas Jarmalavičius kol kas netliko nei vieno keitimo. Į aikštę kol kas dar gali mesti visus futbolininkus, kurie ant atsarginių žaidėjų suolo yra vartininkas Paulius Pocius, aikštėje žaidėjai Laurinas Rimavičius, Leonidas Mušnikovas, Lukas Endžikas ir Rokas Gedminas. Strauka. Botyrius. Ir Ruslanas Kliukoitis nepatenkintas Aurimo Botyriaus žaidimu. Pirmasis šio jaunojo gynėjo įsiliejimas į žaidimą ne pats sėkmingiausias, tačiau žinoma prieš akis dar visas antrasis kėlinys ir jis savo vertę Rimvydui Kochanauskui galės rodyti. Rimvydas Kochanauskas dažnai sezono pradžioje susilaukdavo komplimentų iš futbolo ekspertų už gerą Alytaus Dainavos žaidimą, vėliau tų komplimentų mažiau. Tačiau vėlgi Nerijus Bartkevičius buvo patenkintas ekipos sezonu, 7 vieta, o tai reiškia, kad
viena vieta aukščiau nei pernai 8 pozicija. Vadinasi, kad Dainavos komanda kyla, galima sakyti, į kalną, į viršų ir klubo istorijoje pats aukščiausias pasiekimas. O dabar perdavimas į priekį, Aurimas Botyrius. Na, sezono pradžioje apskritai stebino Alytaus Dainava. Pradėjusi sezoną sėkmingai pirmosiose rungtynėse pergalė 3-2 prieš Vilniaus Reo, po to sekė trejos nulinės lygiosios ir su Gargždų Banga, ir su Klaipėdos Atlantu, taip pat su Pakruojo Kruoja. 2 komandos iš jų dabar yra aukščiau. Gargždų Banga 6, Pakruojo Kruoja 4, na, po to jau buvo pralaimėjimas. 1-3 Marijampolės Sūduvai ir 0-1 Panevėžio Ekranui. Eliošius. Ir per save dabar Aurimas Miniauskas. Dar vienas perdavimas į priekį. Ir kairę pusę dabar vystosi Alytaus Dainavos ataka. Baudos aikštelės prieigose Dainaviškiai perdavimas į pačią baudos aikštelę. Baranauskas. Na, pirmajame kėlinyje įvarčius pelnė Artūras Rimkevičius, pasižymėjęs 2 kartus, 1 kartą iš žaidimo, kitą kartą realizavęs 11 metrų baudinį. O Dainavos komandoje įvarčius pelnė Lukas Baranauskas, sušvelnęs rezultatą iki 1-2 ir rezultatą iš 11 metrų baudinio išlyginęs Paulius Sakalis. Beje, Paulius Sakalis pats uždirbo 11 metrų baudinį. Artūras Rimkevičius Šiaulių komandoje taip pat buvo pargriautas baudos aikštelėje ir už tai skirtas 11 metrų baudinys. Lunskis. Keičia atakos kryptį Deividas Lunskis. Perdavimas į dešinę. Ten Intaras Kirkneris ir po to jau ši Šiaulių ataka baigėsi klaida. Paskutinysis turas lieka abiejoms komandams, tai su Šiauliai dar žais. Kaip ir sakiau, su Jonavos Lietuva, Lietuvos futbolo federacijos taurės ketvirtfinalyje. Na, po to jau bus kaip ir paskutinysis mačas, lemiamas susitikimas, nors nei vienai, nei kitai komandai jis nebus lemiamas, tiesiog sezono pabaiga. Visos dvikovos vyks lapkričio 11 dieną, 13 valandą. Šiauliečiai su Gargždų Banga žais svečiuose. Pakruojo Kruoja su Panevėžio Ekranu žais namie. Klaipėdos Atlantas priims Tauragės Taurą, o tuo tarpu Alytaus Dainavos varžovė bus Vilniaus Žalgirio komanda, kuri atvyks į Alytaus stadioną. Toks bus tas paskutinysis turas. Marijampolės Sūduva baigs sezoną jau rytoj. Paskutinėsios šios ekipos rungtynės turėjo būti su Vilniaus Reo, tačiau Vilniaus Reo pasitraukė ir paskutinysis mačas bus rytoj su Pakruojo Kruoja. Nes, priminsiu, Marijampolės Sūduva nepateko į Lietuvos futbolo federacijos taurės ketvirtfinalį. Ten pateko Klaipėdos Atlantas. Miniauskas. Į kairę. Ten buvo Darius Cibulskas. Ervinas Kvesko taip pat. Cibulskas. Ir vėl Alytaus Dainavos sirgaliai pabando bėgioti paskui bent jau vienas sirgalių, paskui šoninį teisėją, paskui teisėjo asistentą. O Alytaus Dainavos komanda atakuoja ir nepataiko į vartus. Dabar Lukas Baranauskas muša į virpstą. Labai pavojinga situacija, galėjo būti rezultatas 3-2, tačiau kaip dabar nepataiko. Lukas Baranauskas padarė viską, ką galėjo. Apžaidė dabar Mindaugą Malinauską, išėjo visiškai vienas prieš vartus iš kairės. Smūgiavo Lukas Baranauskas ir mušė į artimąjį virpstą. Tikrai viską dabar padarė Lukas Baranauskas kaip reikia iki tos paskutiniosios stadijos, iki paskutiniojo smūgio į vartus, o Artūras Rimkevičius atsidūrė nuošalėje ir kamuolys neįkrenta į vartus. Dabar taip pat nebūtų įmušęs Artūras Rimkevičius, jeigu
nebūtų ir nuošalės. Nors žinoma, Artūras Rimkevičius jau žaidė su kitokia jėga. O dabar jau Dzūkijos Tankai paskui teisėjo asistentą. Jau buvo toks epizodas Gargžduose. Ir po to tas epizodas sulaukė daug dėmesio ir mūsų portale, taip pat ir mūsų socialinėme tinkle Facebook. Paskui teisėjo asistentą Artūrą Pipirą dabar laksto Dzūkijos Tankai. Na ir labai įdomiai atrodo šis epizodas, kai tokia didelė sirgalių gauja paskui vieną teisėjo asistentą. Dabar jau jie bėga apskritai, netgi iki pat galinės linijos, iki policijos automobilio. Ir grąžina kamuolį į aikštę Tomas Birškys. Lunskis. Geri yra Dzūkijos Tankai, galima pasakyti taip, geros širdies. Jie nekelia skandalų, jie nenori su kažkuo muštis, jie nieko nenori, tiesiog jie atvyksta palaikyti savo komandos ir tiesiog gerai praleisti laiką ir galbūt kartais netgi ir pasilinksminti kaip dabar. Artūras Pipiras rodo, kad kamuolys atitenka Alytaus Dainavai, Dzūkijos Tankai rodo tą patį, o po to jau baigėsi Dzūkijos Tankų reidas ir galiausiai jie grįžta į savąją tribūną ir palaiko Alytaus Dainavos komandą, kuri šiandien rungtyniauja tikrai pakankamai sėkmingai, rezultatas 2-2 ir sugebėjo išlipti iš tos, galima sakyti, kad duobės atsilikinėdami 0-2, išlyginti rezultatą, tai tikrai yra geras rezultatas vien jau tai. Žinoma, žinant, kad Alytaus Dainavai ši dvikova nieko nebelėmė ir kovoti praktiškai net nebėra dėl ko, tiesiog dėl tų Dzūkijos galbūt tankų, kurie atvyko šiandien į Šiaulius, tolimo kelionė ir jie atvyko palaikyti savo komandą ir taip pat, žinoma, dėl visų tų, kurie stebi šias rungtynes per Futbolo TV. Malinauskas. Pirmąjį keitimą rengė Gediminas Jarmalavičius. Atrodo, Leonidas Mušnikovas netrukus pasirodys aikštėje. Leonidas Mušnikovas yra krašto saugas, taigi galbūt vienas iš krašto saugų paliks aikštę, spėčiau, kad Tomas Birškys arba Andrius Lipskis. Šiandien Andrius Lipskis apskritai yra labai mažai matomas, ne pačios sėkmingiausios rungtynės bent jau kol kas šiam Telšiškiui atstovaujančiam Šiaulius. Ir šį kartą atrodo, kad netgi 8 numeris. 8 numeriu žaidžia Tautvydas Eliošius, bus keičiamas. Birškio perdavimas į kraštą. Andrius Lipskis. Ir dabar laikomas už marškinėlio Andrius Lipskis, tačiau išsaugojo kamuolį Šiauliai ir Gedimino Jarmalavičiaus švilpukas tyli. O po to jau netylė pražanga. Fiksuojama ant vejos, atsiduria Andrius Bartkus. Dabar jau perstatymų turėtų būti. Leonidas Mušnikovas netrukus pasirodys aikštėje. O prie kamuolio Intaras Kirkneris. Ir baudos aikštelėje pajėgos tikrai didelės. Norėtų šiauliečiai pasižymėti ir tada išsiveržti į priekį dar kartą šiuose rungtynėse. Smūgis galva Artūras Rimkevičius. Dar kartą šansas jam, šį kartą netoks geras kaip pirmieji du. Ir beje, Futbolo TV turo ekspertas Evaldas Gelumauskas, žinomas sporto žurnalistas, sakė, kad galbūt Artūras Rimkevičius 6 šiandien ir neįmuš. Tačiau gali pasižymėti 2 ar 3 kartus. Tautvydas Eliošius keičiamas, Leonidas Mušnikovas aikštėje. Dabar perstatymų tikrai turėtų būti, nes Leonidas Mušnikovas, kaip ir minėjau, yra krašto saugas. Tautvydas Eliošius rungtyniauja viduryje. Gedimino Jarmalavičiaus priekaištai, ko gero, dabar priekaištai yra Tautvydui Eliošiui. Leonidas Mušnikovas užima kairiojo saugo vietą. Tomas Birškys žaidžia, ko gero, dešinėje. O Andrius Lipskis bus centro saugas. Deividas Lunskis į priekį. Ir dar vienas perdavimas į aikštės vidurį. Titas Vitukynas. Link Luko Baranausko.
krašte yra dabar ir Mindaugas Trauka, tačiau greitesni šiauliečiai ir labai daug jėgų, žinoma, turi Leonidas Mušnikovas, pakeitęs Tautvydą Eliošių prieš vos porą akimirkų. 60-oji mačo minutė, rezultatas nekinta, jis ir toliau yra 2-2. Ir jeigu taip rungtynės pasibaigtų, tiesiog abi komandos įsirašytų po tašką, kuris nei vienai, nei kitai komandai. Tačiau, žinoma, visi nori laimėti, visi įsirašyti 3 taškus ir tiesiog sezoną pabaigti su daugiau tiek taškų, tiek įvarčių savo sąskaitoje. Šiauliai kol kas turi 54 taškus, Dainava turi 31 ir dabar Dainava turėtų 32. Nuo Gargždų Bangos atsiliktų 12 ir lenktų Klaipėdos Atlantą 8 taškais prieš paskutinį turą. Šiauliai su 55 taškais, jeigu šiandien iškovotų tašką. Nuo Pakruojo Kruojas atsiliktų 9 ir Gargždų Banga lenktų 11 taškų. Artūras Rimkevičius atakos maigalėje, perdavimas iš krašto dabar buvo. Ir tokie perdavimai iš krašto labai pavojingi. Rimkevičius gali įmušti ir galvą, nepaisant to, jog nėra aukštas futbolininkas, tačiau gerai sudėtas fiziškai, galingas ir galvą taip pat gali įmušti. Kaip Romualdas Norkus, vienas Atlanto trenerių, yra pasakęs, dar sezono pradžioje Artūras Rimkevičius, ko gero, yra mažiausias futbolininkas, tačiau sugebėjo mums įmušti galvą. Ir dar vienas perdavimas į baudos aikštelę. Ernestas Pilypas. Atgal dabar Intarui Kirkneriui. Ir Vaidotas Rutkauskas bus paskutinysis Rimvydo Kochanausko keitimas. Nustebino mane Rimvydas Kochanauskas, palikdamas Vaidotą Rutkauską ant atsarginių žaidėjų suolo. Jis yra vienas pagrindinių gynėjų Dainavoje. Galbūt tiesiog poilsio minutės jam sezono pabaigoje. Galima verstis ir jaunimu, vis dėlto rungtynės nieko nebelėmė. Tiek Aurimas Miniauskas, futbolininkas, kuriam 32, tiek Vaidotas Rutkauskas, žaidėjas, kuriam yra 27 metai, paliktas ant atsarginių žaidėjų suolo. Tiesa, vėliau ir vienas, ir kitas aikštėje pasirodė. Kiti futbolininkai yra jaunesni, kurie buvo tarp tų žaidėjų, kurie gali pasirodyti aikštėje po keitimo. 18 numeris Ervinas Kvesko keičiamas. Vaidotas Rutkauskas aikštėje. Ir paskutinį tą pusvalandį, žinoma, galės rungtyniauti labiau patyręs žaidėjas. Jis žais veikiausiai centro gynėjo vietoje. Ir pirmasis Vaidoto Rutkausko prisilietimas prie kamulio, tiesiog padovanotas kamuolys varžovams. O dabar jau Ruslanas Kliukoitis. Mušnikovas. Bartkus. Kesanelis. Lipskis. Ir Bartkaus perdavimas. Čia pirmasis prie kamulio Donatas Mikučionis. Šiauliai daugiau valdo kamuolį antrajame kėlinyje. Tačiau pavojingų situacijų nepavyksta sukurti. Alytaus Dainava bando žaisti kontratakų taktiką, tačiau taip pat ta kontratakų taktika bedantė pastaruoju metu. Malinauskas. Snapkauskas. Ir perdavimas į vidurį Artūrui Rimkevičiui. Rimkevičius nesugeba dabar susistabdyti šio kamuolio. Ir perimtas kamuolys. Nerijus Bartkevičius prieš rungtynę sakė, jog į varžovą žiūrime pagarbiai. Priminsiu, kad Bartkevičius yra Alytaus Dainavos kapitonas. Ir jis sakė, jog varžovai pasižymi įvarčių gausa, rezultatyvumu. Labai stipriai atakuojanti komanda, gynyba šiek tiek silpnesnė. Ir beje, jį turi žmogų, kuris dažnai pasižymi, tai yra Artūras Rimkevičius. Ir sakė Nerijus Bartkevičius, kad bandysime rungtynių pradžioje naudoti spaudimą.
nepavyko panaudoti šią taktiką, nes tiesiog įvartis buvo pelnytas labai greitai ir mušė Šiaulių komandą pačioje pirmąją minutę. Kamuolį į vartus nukreipė Artūras Rimkevičius. Ir būtent todėl sakė, kad bandysime naudoti pressingą, todėl jog su Tauragės komanda būtent ši taktika pasiteisino. Įtampos nėra, tiesiog tokios rungtynės, kurios mums nieko nebelėmė, taigi apskritai sezonas mums yra geras, 7 vieta, laipteliu aukščiau esame nei praėjusiame sezone. Tas pats ir Šiauliams, jiem taip pat nieko nebelėmė šios rungtynės, taigi jos turėtų būti gražios. To tikėjosi Nerijus Bartkevičius, sakydamas, jog motyvacijos nemano, jog pritruks. Atvažiuoja Sirgalių būrys, vien dėl jų turime stengtis ir kovoti. Dėl tokio Sirgalio būrio tikrai verta kovoti, jo labiau, kad tikrai tolimas atstumas yra nuo Alytaus iki Šiaulių ir nemažas būrys atvyko į Šiaulius. Dar kartą į baudos aikštelę link Rimkevičiaus. Ir toliau atakuoja Šiaulių komanda, tačiau nepavyksta pasižymėti ir dar kartą išsiveržti į priekį Šiauliams. Priminsiu, kad abu įvarčius įmušė Artūras Rimkevičius. Perdavimas į priekį. Ir Sakalis. Ne jo darbas yra mesti kamuolį į aikštę, jis tai ir to ir nedaro, palieka Dariui Cibulskui. 67 mačo minutė. Labai įdomi ir atkakli buvo rungtynių pradžia. Maždaug pirmojo kėlinio pusė, vėliau jau situacija pasikeitė. Dar vienas pavojingas išpuolis ir dabar jau kamuolys atsiduria vartose, jeigu neklystu, Mindaugas Strauka. Galva kyšteli ten, kur reikėjo ir į tolimą į vartų kampą Mindaugas Strauka galva. Mindaugas Strauka pranešta ir dabar. Tarsi šiandien tokios labai įdomios rungtynės Šiauliuose. Pradėjo labai gerai šį mačą Šiauliai, pirmavo 2-0, o po to Dainava atsakė 3 įvarčiais. Ir dabar pirmauja 3-2. Kas galėjo pasakyti, kad rungtynės vyks būtent taip? Ypatingai po to, kai Artūras Rimkevičius kamuolį į vartus pasiuntė dar pirmąją mačo minutę, o po to realizavo ir 11 metrų baudinį. Tačiau kartais ir būna futbole taip, jog tas greitas įvartis padaro ir Meškos paslaugą. Komanda atsipalaiduoja, ta komanda įmušusi atsipalaiduoja ir tada jau varžovai gali tiesiog nelyginti rezultatą ir netgi, kaip dabar matome, išsiveržti į priekį. 3-2. Rimkevičius. Leonidas Mušnikovas baudos aikštelėje krinta dabar. Leonidas Mušnikovas būtent todėl, kad prieš jį parkrito Vaidotas Rutkauskas ir tai padėjo perimti kamuolį jam. Artūras Rimkevičius baudos aikštelėje tarp bene 4 varžovų. Snapkauskas. Gediminas Jarmalavičius prieš mačą sakė, jog nemanau, kad motyvacijos gali pritrūkti, bent jau prieš rungtynes. Vyrai buvo nusiteikę kovai ir nemačiau, kad gali būti kas nors negerai, tačiau gal šitos motyvacijos šiandien ir trūksta. Nors negalima sakyti, kad trūksta. Pavyko pelnyti greitą įvartį, po to pavyko realizuoti dar kartą 11 metrų baudinį. Vis dėlto dabar Titas Vitukinas įspėjamas. Ne, vis dėlto Ruslanas Klikotis dabar atrodo tempia už marškinėlių savo varžovą Santiago Kesanelį. Taigi galima sakyti, kad Šiaulių komandai motyvacijos netruko, galbūt tiesiog tie 2 greiti įvarčiai atpalaidavo šiauliečių veiksmus ir po to jau praleistas vienas įvartis. Praleistas ir dar vienas. Mušnikovas. Bartkus. Dar nusiteikti, žinoma, žaisti, kai rungtynės nieko nebelėmė, tikrai nėra lengva. Jau labiau, kai ekipa pirmavo, varžovai išlygino rezultatą
ir po to išsiveržė į priekį. Donatas Mikučionis. Į vidurį. Mušnikovas. Dar viena pražanga, Leonidas Mušnikovas į dešinę. Darius Cibulskas. Aurimas Miniauskas. Andrius Lipskis. Ir perima kamuolį dabar Darius Cibulskas. Lieka apie 20 minučių iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos. Teisėjas dar kompensuos kelias minutės. Taigi apie 23, sakykime, minutės lieka iki rungtynių pabaigos, o Santiago Kesanelį netrukus keis vienas komandos draugų. Bent jau dabar dega keitimų lentoje, kiek matau, kurią parašė Artemas Gutovskis. 22 dega raudonai, o žaliai dabar dega, nematau, kuris numeris, galbūt ir atrodo, kad realiausiai yra 34 arba 31. 31 žaidžia Laurynas Rimavičius, bet nemanau, kad Laurynas Rimavičius dabar galėtų pasirodyti aikštėje, nes nelabai jo ir reikia. Iš tikrųjų, reikalingesnis yra Rokas Gedminas. Reikia dabar Šiauliams mesti atakuojančius futbolininkus į aikštę, bent jau galbūt ir keisti. Tiek pat atakuojančius futbolininkus, galbūt keisti saugus saugais, vien dėl to, jog būtų daugiau jėgų. Turėtų ir galbūt daugiau noro turėtų tie futbolininkai, kurie pasirodys aikštėje po keitimo. Rokas Gedminas jaunas žaidėjas, nebe pirmoji dvikova būtų jam. 19-metis futbolininkas yra Rokas Gedminas. Ir Aurimas Botyris. Po keitimo aikštėje taip pat pasirodęs jis, dabar grąžins kamuolį į aikštę. Taigi 34 numeris Rokas Gedminas vietoje Santiago Kesanelio. Kesanelis yra puolėjas ir dabar galbūt vėlgi kažkokių perstatymų turėtų būti. Rokas Gedminas dažniausiai rungtyniauja bent jau pagrindinėje Šiaulių komandoje, žaidžia krašto saugu. Ir dabar Santiagas Kesanelis greitai palieka aikštę. Aikštėje pasirodo 34 numeris Rokas Gedminas. Kesanelis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Bent jau sveikinasi su komandos draugais, galbūt iškart keliaus į Rūbinę. O dabar grąžinamas kamuolys atgal. Ten rungtyniauja lyg ir Nerijus Kavaliauskas. Dabar buvo ten dar vienas perdavimas į baudos aikštelę ir Andrius Bartkus smūgiuoja kamuolį iš jos. Permainingos rungtynės. Priminsiu, kad Šiauliai pirmavo rezultatu 2-0. Alytaus Dainava rezultatą išlygino ir įmušė dar vieną įvartį ir dabar priekyje yra 3-2. Šiandien įvarčius pelnė Šiaulių komandai Artūras Rimkevičius. Vieną įžaidimą, vieną 11 metrų baudinį. Dainavos komandai pirmą įvartį pelnė Lukas Baranauskas, po to savo paties uždirbtą 11 metrų baudinį realizavo Paulius Sakalis. Ir trečią įvartį pelnė Mindaugas Trauka. Gediminas Jarmalavičius prieš dvikovą minėjo, jog sezono pabaiga, tad atėjo, galima sakyti, kortelių era. Kozlovas ir Žuvenalis negali žaisti šiandien dėl jų, be abejo, kad tai yra nuostolis, ypatingai Kozlovo netektis. Jie labai jautėsi mače su Žalgiriu paskutinėme ture. Priminsiu, kad paskutinį turą Šiauliai pralaimėjo Vilniaus Žalgiriui rezultatu 1-4. O tuo tarpu Alytaus Dainava 2-0 sniego mūšyje Alytuje nugalėjo Tauragės Taurą. Ir greita ataka Paulius Sakalis kairiuoju kraštu. Smūgis iš toli, gaudo kamuolį Mindaugas Malinauskas. Na ir kalbėdamas apie aikštės kokybę, Gediminas Jarmalavičius sakė, kad žiūrėjau transliaciją iš Tauragės, kur aikštės kokybė buvo daug prastesnė.
Čia kol kas daug geriau, tačiau po pusvalandžio situacija gali būti, po pusvalandžio aikštė taip pat gali būti juoda. Na ir matome, kad tikrai labai gera aikštė buvo rungtynių pradžioje, dabar jau daug prastesnė. Ir pasak Gedimino Jarmalavičiaus, šiandien svarbiausia yra negauti kortelių, pasaugoti save. Vis dėlto šioje sezono stadijoje laukia svarbiausios rungtynės trečiadienį su Jonavos Lietuva, pavojinga situacija ir Aurimas Miniauskas naudojasi savo patirtimi, muša kamuolį virš skersinio. 76 mačo minutę, dabar Leonidas Mušnikovas prie kampinio gairelės. Ir netrukus siūs kamuolį į baudos aikštelę. Dar kartą siunčiamas kamuolys ir kuo toliau nuo savųjų vartų. Išmuštas jis. Mušnikovas. Ir Aurimas Botyrius niekur neskubės, Alytaus Dainavai skubėti nebėra kur. Keitimų Rimvydas Kochanauskas jau nebeturi. Vaidotas Rutkauskas, Aurimas Miniauskas ir Aurimas Botyrius pasirodė aikštėje. Strauka. Sakalis. Aivaras Brožinskas, vartininkas, taip pat aikštė žaidėjai Renaldas Stankevičius, Teisis Leskauskas ir Povilas Gavėnas liko ant atsarginių žaidėjų suolo. Miniauskas, Rutkauskas ir Botyrius. Šį kartą sulaukė Rimvydo Kochanausko dėmesio, o dabar smūgis ir Paulius Sakalis nepataiko į tolimą į vartų kampą, o kažkas netoli Šiaulių miesto savivaldybės stadiono švenčia. Fejerverkai kyla į viršų. Fejerverkų buvo ir vakar Panevėžyje ir buvo jie tam, kad Panevėžio Ekranas žaidė paskutinėsias rungtynes šiemet savo aikštėje. Na, greitai prabėgo šis sezonas, nepaisant to, jog rungtynių tikrai buvo labai daug, 36 vien jau A lygoje, 36 turai. Tai tikrai yra daug lyginant su pastaraisiais sezonais, kai turų būdavo iki 30, dažniausiai galbūt 28, kartais netgi dar mažiau, dabar 36 turai, daug lietuviško futbolo, daug galimybių lietuviško futbolo mėgėjams atvykti į stadioną ir žinoma žiūrėti transliacijas per Futbolo TV. Mes parodėme visas A lygos rungtynes. Nebuvo nei vienos transliacijos, kurios negalėtume parodyti. Na bent jau, žinoma, reikia persispjauti per petį. Liko dar vienas turas ir dar vienerios rungtynės be šių šiame ture. Ir Rimvydas Kochanauskas savo auklėtiniui sako, jog reikėtų žaisti vienam. Galbūt ir teisus, ne galbūt, o žinoma, Rimvydas Kochanauskas patyręs treneris ir jis žino, kaip reikėtų žaisti jo auklėtiniams. Mindaugas Trauka grąžina kamuolį į aikštę tiesiog atiduodamas jį varžovams pagal garbingo žaidimo taisyklės. Ir Gediminas Jarmalavičius sakė, jog tiesiog stengsimės pademonstruoti gražų futbolą, palaikyti kamuolį. Turime ir skaičių dėl Artūro Rimkevičiaus. Susiplanavim, vis dėlto auklėtiniams sakiau, jog į istoriją jis įeis kaip žaidėjas, kuris atstovavo Šiauliams ir tada įmušė būtent tiek įvarčių. Ir sakė, jog varžovas tikrai nėra pats silpniausias, jokiais būdais. Su visa pagarba varžovui. Ir sakė, man atrodo, kad viskas yra gerai. Ir komanda ruošiasi generaliniai repeticijai prieš trečiadienį. Na, jeigu trečiadienį Šiauliai pralaimėtų, tai tikrai būtų labai didelė staigmena. Jonavos Lietuva tapo pirmos lygos čempionė, o Šiauliai užima 5-ąją vietą A lygoje, taip pat rungtyniaus ir ketvirtfinalyje Klaipėdos Atlantas su Šilute, pakruoja su Panevėžio Ekranu ir Vilniaus Granitas su Vilniaus Žalgiriu. Daug įdomių dvikovų laukia mūsų.
Iš ankstinės prognozės, žinoma, nedėkingas dalykas ir favoritams gali būti nelengva. Jo labiau, kad tos taurės rungtynės yra specifinės ir tada jos susideda iš vienerių rungtynių ir jeigu neužtenka 90 minučių, tenka žaisti ir pratęsimą ir mušti 11 metrų baudinius. Taigi visko dar gali būti. Antradienį ir trečiadienį būtent tada vyks tos rungtynės ir galbūt jums ir transliuosime. Taip pat kol kas nežinau dar, ar transliuosime visas rungtynės, galbūt keletą ar porą tikrai jums parodysime. Baudos aikštelėje Alytaus Dainava smūgis į vartus, pataiko į Šiaulių futbolininkus, dabar Teisis Leskauskas. Nežinoma, tai buvo ne Teisis Leskauskas, o Titas Vitukynas, kitas jaunas futbolininkas. Teisis Leskauskas šiandien paliktas ant atsarginių žaidėjų suolo, o Titas Vitukynas žaidėjas aikštėje. Dar kartą baudos aikštelė Šiauliai. Pataiko dabar Tomas Birškys į varžovus. Ir dar viena galimybė Šiauliams. Leonidas Mušnikovas. Atrodo, jis kels kampinį. Šiauliai kol kas per daug ir nespaudžia savo varžovų. Ko gero, tas lemiamas šturmas dar ateityje. Lieka 10 minučių iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos. Bartkus. Dar kartą į baudos aikštelę Andrius Bartkus. Ir išsmūgiuoja kamuolį iš baudos aikštelės Lukas Baranauskas. Dar kartą į baudos aikštelę. Ir Leonidas Mušnikovas atlieka nesėkmingą perdavimą, netikslus dabar jis. Taigi, kalbant apie šiandien įmušusius įvarčius žaidėjus, Artūras Rimkevičius pasižymėjo 34 kartą ir tiek įvarčių yra pelnyta šiame sezone. Paulius Akelis įmušė 7, jis yra rezultatyviausias Alytaus Dainavos futbolininkas. Mindaugas Trauka įmušė 3 kartą, Lukas Baranauskas pasižymėjo 2. Kirkneris. Birškys. Spaudžia dabar Alytaus Dainava Šiaulius. Vos kamuolį gauna vienas Šiaulių futbolininkų, iš karto prie jo bene 2 varžovų žaidėjai. Buvo su kamuoliu Tomas Birškys ir šalia 2 Alytaus Dainavos futbolininkai Rokas Gedminas. Praranda kamuolį jaunas iš Šiaulių žaidėjas. Gedminas Jarmalavičius į aikštę po keitimo leido Leonidą Mušnikovą į Roką Gedminą, Lukas Senčikas ir Laurinas Rimavičius. Dar yra ant atsarginių žaidėjų suolą, kaip ir vartininkas Paulius Pocius. Galbūt Laurinui Rimavičiui tiesiog šiandien duota pailsėti prieš tą trečiadienio dvikovą su Jonavos Lietava. Mušnikovas grąžins. Dabar smūgiuos kamuolį. Baudos aikštelėje futbolininkų žinoma daug, jie pasirengė išlyginti rezultatą, o kamuolį gaudo Donatas Mikučionis. Ir prieki perdavimo nėra. Dabar siunčia kamuolį į prieki Donatas Mikučionis. Ir perima kamuolį Leonidas Mušnikovas. Lipskis. Labai netikslus Andriaus Lipskio perdavimas. Ir mes kamuolį į aikštę Nerijus Kavaliauskas. Na jau aišku, kad šiandien neatspės rungtynių baigties Futbolo TV. Turi ekspertas, sporto žurnalistas Evaldas Gelumbauskas. Jis spėjo, kad Šiauliai laimės 4-1. Ir baudos aikštelėje Dainava klaidina savo varžovus Paulius Akelis prieš 2 varžovus. Intaras Kirkneris iš baudos aikštelės išmuša kamuolį. Kirkneris. Alunskis.
Ir Evaldas Gelumbauskas sakė, nors Dainava ne iš tų komandų, kurios daug praleidžia, spėju, jog Šiauliai laimės 4-1. Ir jis tikisi Artūro Rimkevičiaus įvarčių. Sakė, jog teko kalbėti su Gediminu Jarmalavičiu prieš išvyką į Vilnių, kur 1-4 pralaimėta Žalgiriui. Ir tada Gediminas Jarmalavičius užsiminė apie slaptą tikslą Artūro Rimkevičiaus įvarčių ribą. Ir Evaldas Gelumbauskas sakė, jog mačas su Dainava Rimkevičiu neblogas šansas padidinti įvarčių skaičių. Ir mano, jog jis 6 neįmuš, bet 2 ar 3 tikrai gali. 35 būtų gražus skaičius, 40 dar gražesnis. Na ir kaip pajokavo Evaldas Gelumbauskas, duokime Artūrui auksinį bucą. Kabutėse. Ir turiu eksperto nuomonę. Jei Šiauliai nebūtų tragiškai pradėjusio sezoną, būtų galėję varžytis dėl 3 vietos su Pakruojo Kruoja ir Marijampolės Sūduva. Tačiau prasta sezono pradžia nubraukė visus šansus. Ir Evaldas Gelumbauskas negalėjo paaiškinti tos prastos sezono pradžios. Sakė, kad palieka tai treneriams, kurių nebėra, ir žaidėjams. Na, o atėjus Gediminui Jarmalavičiui, Evaldo Gelumbausko nuomonė, žaidimas pasikeitė, pasipylė įvarčiai, tačiau lygoje užimta 5 vieta ir nesublizgėta ir Europos taurėje. Ir Evaldo Gelumbausko nuomonė, galbūt tai ir yra Šiaulių limitas, riba pradžioje išvaistyta per daug taškų ir jų atkovoti nepavyko. Dar vienas šansas, Artūro Rimkevičiaus kamuolys nepasiekė, tačiau jeigu būtų pasiekęs, tai galėjo būti tikrai labai pavojinga. Ir Evaldo Gelumbausko nuomonė, kadangi rungtynės nei vienai, nei kitai nieko nebelėmė, turėtų ekipos žaisti daug laisviau, jų nekaustis įtampa, išskyrus vienintelį Rimkevičių, kuris norės įmušti kuo daugiau. Na, o Dainava Gelumbausko nuomonė, drausmingai besiginanti pilka komanda. Ir dar vienas smūgis, dabar Artūras Rimkevičius. Dabar Andrius Lipskis smūgiavo į vartus ir pataikė virš skersinio. Ir dabar labai sėkmingai, labai profesionaliai pastebi Rimvydas Kochanauskas, kad kamuolys nesilaiko Dainavos komandoje ir tiesiog jis yra prarandamas, todėl ir Šiauliai kuria atakas. 88 minutė. Sakalis. Atgal. Na ir jeigu šiandien Dainava iškovotų pergalę, tai būtų šios ekipos 10. jubiliejinis laimėjimas šiame sezone. Jeigu būtų lygiosios, tai būtų 5. lygiosios. Tuo tarpu, jeigu Šiauliai išplėštų lygiasias, tai būtų 4. šiame sezone, jeigu pralaimėtų, patirtų 15 nesėkmę. Na, žiūrint į Alytaus Dainavos komandą, šiemet jie iškovoja 1 pergalę ir su tais pačiais Šiauliais. Pirmajame rate. Po to buvo pirmoji pergalė buvo prieš Reo. Buvo pergalė ir prieš Tauro komandą. Čia jau petardas Šiaulių sirgalių tribūnoje. Nesvarbu, ar komanda laimė ar pralaimė, vis tiek sirgaliai yra patenkinti, sezono pabaiga. Vėlgi, dvikova galima sakyti, kad nieko nebelėmė ir šiandien Šiauliai laimė ar ne, didelio skirtumo nėra, galbūt tiesiog tik tai, jog patiems šiauliečiams būtų maloniau prieš tas taurės rungtynes ir apskritai laimėti yra daug maloniau. Artūras Rimkevičius, smūgis ir 3-3. Toks rezultatas, Rimkevičius pasižymi 35 kartą. Puikų perdavimą dabar gavo Šiaulių lyderis. Ir į viršutinį tolimąjį vartų kampą išvalo dabar visus voratinklius viršutinėme vartų kampe, kaip sako futbolininkai. Tylėjo Artūras Rimkevičius, galima sakyti, visą kėlinį, sulaukė savo šanso ir įmušė. Galima pasakyti tą patį ir apie visą Šiaulių komandą.
nepavyko atakuoti Šiauliams, nepavyko mušti pavojingų, nepavyko sukurti pavojingų atakų, tačiau dabar pačioje rungtynių pabaigoje tai padarė ir tai Rimkevičiaus yra 35-asis įvartis sezone ir hetrikas šiandien. Miniauskas. 2 minutės turėtų būti pridėtos šiame kėlinyje. Taigi kol kas rezultatas yra 3-3. Prieš rungtynes minėjau, kad susitinka komandos, kurios šiemet yra bene mažiausiai mačų sužaidusios lygiosiomis, mažiausiai yra Tauragės Tauras. Kai 2 rungtynės baigėsi lygiosiomis, Šiauliai po to seka su 3 lygiosiomis, Alytaus Dainava, Pakruoja ir Vilniaus Reo 4 kartus sužaidė lygiosiomis. Na, įsigelbėja galbūt Šiauliai šiose rungtynėse. Dainava. Jeigu būtų įsirašysi šiandien 3 taškus, būtų, ko gero, buvusi laimingesnė. Tačiau vėlgi, dvikova jokios įtakos turnyriniai lenteliai neturi. Alytaus Dainava dabar turėtų turėti 32 taškus. 7 vieta, Šiauliai 55 taškai. Na, pirmauja Panevėžio Ekranas 85 taškai, 84 Vilniaus Žalgiris, Marijampolės Sūduva 66, Pakruoja 64. Tada Šiauliai, jeigu rungtynės baigsis taip, kaip yra dabar, 55, Gargždų Banga 44, Alytaus Dainava. Vėlgi, jeigu rungtynės finišuos 3-3, Dainava 32 taškai, Atlantas 24 ir Tauragės Tauras 23. Vilniaus Reo 19. Perdavimas į priekį. Kairiuoju kraštu vyksta Dainavos ataka. Perima kamuolį dabar Tomas Napkauskas. Ir vėl kamuolys atgal. Dabar jau Titas Vitukynas. Dar kartą atgal. Vaidotas Rutkauskas, dar Cibulskas. Perima kamuolį Šiauliai ir priekyje yra Artūras Rimkevičius. Dar galbūt irgi yra galimybė iškovoti pergalę. Ne, jos nebėra. Gediminas Mažeikas skelbia rungtynių pabaigą. Mačas pasibaigė 3-3. Rezultatyvios rungtynės. Ačiū visiems, kurie stebėjo šias rungtynės. Sveikiname ir Dainavos sirgalius, ir Šiaulių sirgalius su 1 tašku. Na, o šias rungtynės jums komentavęs sporto žurnalistas ir komentatorius Giedrius Vaitkevičius. Su jumis atsisveikinu iki. Mus vienija futbolas. General Financing. Lietuvos futbolo A lygos rėmėjas.